Lietuvos ralio čempionato sezonas tradiciškai prasidėjo Visagino žiemos raliu, pritraukusiu gausų būrį žiūrovų. Pasikeitę šio ralio organizatorius žadėjo puikų, kompaktišką ir dinamišką renginį. Ilgai laikėsi, tačiau visgi atslūgęs šaltis sudarė puikias sąlygas varžybų dalyviams ir gausiai susirinkusiems žiūrovams stebėti varžybas. Visagine šeštadienį 10 val. Ryte prieš startinėje ralio zonoje išsirikiavo 67 ekipažų sportiniai automobiliai. Šiais metais išties ženkliai atsinaujino sportinių automobilių parkas. Saulius Girdauskas startavo su VRC automobiliu, sulaukusi didelio žiūrovų simpatijų ir žiniasklaidos dėmesio. Artūras Ežerskis su standartinė Subaru Impreza, Vilius Rožukas, Dominikas Vutvilas pagaliau išmėgino savo sportinius automobilius Lietuvos ralio trasose. Deividas Jocius atsisėdo į Evo 8, Jordanas Dirgėla iš Ford Focus'o persėdo į Renault Clio. Sportininkai palankiai įvertino varžybų kompaktiškumą. Lenktynininkams teko įveikti apie 90 km greičio ruožų, o iš viso dalyvių varžybų dieną įveikė tik 174 km atstumą. Taigi, tokiu trumpu pervažimu iš vieno greičio ruožo į kitą, anot organizatorių, šalies ralio istorijoje dar nėra buvę. Trumpa ralio apžvalga. Nuo pat pirmojo greičio ruožo lyderio pozicijos užėmė Sauliaus Girdausko ekipažas. Atsiplėšęs nuo estų lenktynininko, ne pirmą kartą dalyvaujančio skiriuose Lietuvos ralio čempionato etapuose, Margus Muroko su Toyota Corolla VRC tik apie 2 sekundės. Trečioje pozicijoje Vytautas Švedas, ketvirtoje Roko Lipeikio ekipažas, nuo lyderio atsilikęs apie 17 sekundžių. Tačiau prie antrojo GR starto jau pasigedome kelių lenktynininkų. Iš kovos pasitraukė Margus Murakas ir Benediktas Vanagas. Telefonu pakalbinome Benediktą Vanagą. Tai pradedant apie automobilį, tai iš tikrųjų turėjome techninę bėdą. Ir pirmo greičio ruožo viduryje, sakyčiau, pakilo spaudimas, turiu įtarimą aušinimo sistemoje, tada iš tikrųjų šlangas sprogo. Tai buvo iš tikrųjų sportinis, bet to neužteko, spaudimas buvo didesnis. Išvarė visiškai tų variklis ir įjungus savariniam režimui davažiavom iki finišo, bet daugiau žingsnių tęsti negalėjom, dėl to labai liūdna. Ja, tikrai, manau, kad šio ralio pabaiga jinai yra nedekvati tam darbai, kurį mes padarėme su naujų šturmų, su Napoliu. Ir va, šnekant apie Napolį, tai jis yra profesionalas vienareikšmė. Važiuoti buvo tikrai buvo labai paprasta ir esu, sakysime, na, maloniai nustebintas, tokį komfortą gali suteikti vairuotojui psichologinį patyrę šturmą. Kaip galima greitai važiuoti ir šiuo atveju tai labai tikiu, kad tai duos patikimumo, stabilumo mūsų pažiūrėjų. Va, o lenktynės, tai manau, kad jos buvo puikios. Kiek galima jas padaryti per tuos 2 mėnesius, per kurias turėjo Rokas. O karuselinės, sakysime, na, tipas lenktynių, tai mano nuomonė, tai yra įdingas dalykas. Va, nes iš tikrųjų, tai greitie ekipažai antrą kartą važiuodami, jie tiek pasivėlė visus varžovus ir tai yra, na, didelis pavojus saugumas. O vienos dienos formatas, tai sakyti, nes dalykas, aš už tokio tipo lenktynės vienos dienos formatas. Didžiąją pertrauką po 8 greičio ruožų lyderio pozicijas išlaikė Saulius Girdauskas. Antroje vietoje buvo Vytautas Švedas, trečias Rokas Lipeikis, nuo lyderio atsilikęs 42 sekundėmis. Ketvirtoje vietoje Audrius Gimžauskas, penktoje Vilius Rožukas, šeštoje Deivido Jocius ekipažas.
penkti, skyrė nedaug, 3 sekundės šiuose 4 greičių ruožuose, sugebėjom aplenkti Vilių Rožuką ir nežinau, liko 2 naktiniai, aišku, jie man gerai žinomi, bet jis labai greitėja ir iš tikrųjų naktis yra ir šiaip klastingas dalykas, tai bandysim, aišku, išlaikyti tą persvarą, reikia dabar jau stengtis. Dabar jų tikslas lieka išlikti ketvirtiem, nes kažkaip tai jeigu jau iki tiek dasikapsim, tai reikia bandyti išsaugoti. Pagrindinis varžovas, su kurio konkuruoji? Mes, pagrindinis varžovas yra Vilius Rožukas, nes tie jau trejetukas tikrai pabėgo toli ir mes visiškai ten neturim jokių iliuzijų juos pavyt ir bandysim išlaikyti šitą persvarą. Maksimalus greitis, jeigu užfiksavai tokį šiandieną, kokį pasakyti? Gaila pas mus tas vadinamas spidometras nerodo, bet iš tikrųjų tuose tiesiosiuose, tai jis, aš nežinau, jis tikrai netoli 200 ir tuose siauruose, tai adrenalino duoda. O trasa šių metų ir anų metų Visagino, gali palyginti? Ar nedaug tesiskiria čia, tik tai vienas dopas naujas buvo? Šiaip jinai skiriasi struktūriškai, jinai kitaip apsukta, padaryta kitaip, tik tai kažkaip tai reikia aišku pagalvoti, kad galimėtų kažkokių tai lėtesnių truputį, man pavyzdžiui... Daug tiesių? Jo, iš tikrųjų daug tiesių ir tame visur vaidina maksimalus mašinos greitis, aišku, va trečias, ketvirtas buvo. Gal organizatoriui neblogai, ne? Organizatoriui pagal jo automobilį turbūt gerai. Mums norėtųsi tikrai daugiau darbinių. Pats trasas labai gerai pažįsti, taip, čia, kiek žinom, tavo tėvai stalą, kiek gyvena, taip? Taip. Dažnai jos per pastarį mėnesį lankiai? Per pastarį mėnesį lankiau 2 kartus. Neteko susitikti pakeliui pono Roko? Roką teko. Ir kur tu jūs sutikai? Mes treniruojant, taip? Ne, sutikau salakė, bet ką jis ten darė, nežinau, jis yra organizatorius. Spartinio automobiliu? Ne. Su greitu šiaip automobiliu. O tai dabar, tu geriau pažįsti šias trasas Visagino Salako, ar ponas Rokas, kaip sugalvoji? Ponas Rokas geriau už tai, kad jis labai daug dirba, labai daug treniruojasi ir tikrai jis, turbūt kiek aš iš visų savo gyvenime su kartu pravažiavęs tuos dopus, tai jis yra pravažiavęs tikrai jūs daugiau. Supratau, kaip saugiai šiais metais šturmūnė, nes neis metais kažkoks incidentas nemalonus buvo tavo šturmūnų nutikęs per Visaginą? Ten incidentas tokia, sakykime... Nelaimė. Nelaimė tokia buvo, o šiemet jaučiasi jis gerai, puikiai, abudu susikalbam, kuo toliau, to geriau ir iš tikrųjų esam labai patenkinti. Leidži išlipti iš mašinos, kad... Leidži, nelaikau, tegul pavaikštų, parūko, pailsi, tegul. O gal turi kokį talismaną, ar ekipažas turi kažkokį talismaną, kuris sėkmę atneša, ar ne? Mes visą laik prieš startuodami tą patį, kaip ir visi beveik naudojame, tą patį sakom kčiortų ir važiuojam. O tokio šiaip nesivežiuojam kažko, tai turiu tokią rankinėlį, bėgių rankiną, kurią šeima padovanojo, tai aš ją visą laik kiekvienam automobilį keičiu ir aš ją vežiuojusiu. Taigi, kokie pasiekimai šiandien, Rolandai? Nu, manau, šiandien bandome įrodinėti savo, kaip pasakyti, galimybės, kad su 1.6 galima kautis ir tarp 2 litrų. Po nesinorėtų dar girtis prieš ralį, šiaip kaip ir galim pasakyti taip, kad ralis prasideda mums šiandien nuo 9 greičio ruožo, tai nuo 0, nes su gelžiniu, kai mes kovojam dabar dėl pirmos vietos, tai turim priešinę pilnai sekundę. Tai jo kiek girdėjau, dabar stojom absoliutė 14, tai kaip ir visai neblogas rezultatas. Maksimalus greitis, kurį šiandieną pasiekė? Nu, manau, šiandien buvo kažkur tai 180 su kapeiko maksimalus buvo greitis. Kurie garai tau smagiausi? Nežinau, gan visi smagus, tik tai pirmam tam, antram buvo gal tas asfaltas, kaip sakyt, kuris išlindęs buvo kelio danga, tai ten buvo slidu jau daugiau, tai pradiniai darbiniai, čia greitesni, tai pas ką galingesnės daugiau spėjo įsibėgėti, kaip sakyt. Kaip vertintumai vienos dienos ralio formatą? Priimtinas jis to? Šiaip manau priimtinas tas ralis, nes kadangi visi mes iš to negyvenam, kad važiuotume sportuoti, tai susitaupo daug laiko viešbučių mechanikam ir patiem ir automatiškai ir pinigų. Ar vis dar su muzika važiuoji? Ne, šį sezoną be. O kodėl? Nežinau, svorį bandom išlenginti automobilį, kad kautis greitesniem būti. O tai gal turit kažkokį talismaną? Nu, kad ir būtų, tai vis tiek nenorėčiau garsiai sakyti, nes tada praranda galės. Kaip sekasi šiandieną? Gerai, manau, kad gerai. Su standartinė mašina rodom visai neblogus laikus. Manau, kad, sakau, ralis neblogas.
Ambicijos didelės? Kokios prioritetas pretenduojate? Ne, ambicijų jokių šitam raliui absoliučiai nebuvo. Nei tikslų, nei ambicijų. Buvo tik tai pravažiuoti, pasimokinti su naujo mašiną, pajausti jos valdymą, viską. Tai va, visos viltys į Vilnių. Apie greičio ruožus, ką nors gali pasakyti? Smagus greičio ruožai. Nu, aišku, jie visi žinomi, išskyrus tą trečią, ketvirtą greituminį ruožą, kuris labai siauras, greitas, su tramplinais, smagu. Nemanot, kad per daug yra tiesiųjų? Taip, mano mašinai standartiniai per daug tiesiųjų. Gal kitiems ne, bet man tai per daug. Gal vienoje iš tiesiųjų išfiksavote kokį maksimalų greitį ir pasakėt? Gal 170. Vienos dienos ralio formatas. Priimtinesnis negu dviejų, kaip būna? Manau, taip. Geriau. Mes visų klausim, tai ir jūsų paklausim, ar turit kažkokį talismaną, kuris sėkmę jums neštų? Taip. Gimžausko mama yra padovanojus man šventos Agotos duonos. Ja, vežiuojatės? Taip. Kaip čia taip staiga atsitiko, kad su naujų sportinių automobilių važiuoja? Nu, tiesiog neįsisprendė visos problemos su senuoju automobiliu, tai teko savaitę prieš apsispręsti, su ko važiuoti. Ir tiesiog, nu, pasitaikė tokia proga su Mitsubishi išbandyti. Aišku, dabar galvosim toliau apie tokį automobilį. O su senuoju kokios problemos buvo? Vėl variklių neradai ar kaip? Vėl neįspręstos problemos, tiesiog net nesiryžom važiuoti, nes orai nekaršti, kad stovėt miškuose, tai... Papasakau, kaip sekasi su šito automobiliu dabar? Rezultatai kokie? Nu, pirmam greičio rožė pasimėginam, viskas atrodo. Iš tikrųjų labai viskas skiriasi nuo senesnio automobilio, bet nu, važiuojam pagal galimybės tiesiog, tai matysim paskiau rezultatą. Ar užfiksavai maksimalų greitį, kokį šiandieną buvo pasiekę? 200 važiavau. 200, ne? O kaip greičio ruožai patys smagus? Jo, labai smagus. Daug žiūrovų, viskas labai gražu. Nėra problemų. Ar veždė susim kažkokį talismaną, nes kai kurios sportininkai vežioja ten vieni kenguriuką, kiti dar kažką, tai kad sėkmė atneštų? Nu, man tokį neįprasta. Tiesiog mano močiutė visą laiką man įdeda keptos donos į vienas varžybas. Tai čia mano kaip talismanas. Tai tu ją čia valgai važiuodamas, ar kaip čia dabar su ta duona? Ne, vartojam serviso zonoje. Ar ne šalta dabar čia stoviniuoti 2 valandas? Nieko, kaip nors ištversim. Kaupiamės startui. Šiaip vienos dienos ralio formatas tau priimtinesnis? Jo, labai smagu, kad vieną dieną treniruotės ir vieną dieną lenktynės. Tai labai iš tikrųjų ir pinigų atžvilgių ir psichologiškai, tai nereikia laukti visos dienos, kad vieną greičio rožą pravažiuot, kaip tai būdavo pernai ir užpernai. Tai iš tikrųjų labai smagu, nepajautėm to kažkokio labai didelio laukimo ir nepervargom nuo laukimo. Vietu šitą automobilį buvo išbandęs kažkur anksčiau, ne? Kaip tu dabar perpratai, jis kaip? Iš tikrųjų, jį pabandžiau gal kokį tik 10 km su sportiniam padangom, tai buvo prieš 2 dienas, prieš išvažiuojantį Visaginą, tai tiesiog ten buvo nei kelias uždarytas nieko, tai aš jo maksimalių galimybių nebandžiau, o dabar manau, kad jau pradedu aš jį įvaldyti. Šiandien patenkinti rezultatais, vien dėl to, kad kol kas pagal mūsų keltus tikslus viskas vyksta taip, kaip turėjo. Taip kaip mes norėjom galbūt. Na, nuvažiuoti jau 2/3 ralio ir nu, viskas gerai kol kas. Pretenduojate daugmaž į kokią vietą? Daugmaž į kokią vietą? Nu, į vietą tarp finišavusių. Na, norėčiau pataikyt. Ir linkiu, bet linkiu ir geresnį rezultatų. Sakai, kaip tau vienos dienos vat, ralio formatas? Labai, labai tikrai patenkintas aš ir labai trumpi pervažiavimai tarp greičio ruožų ir viskas vyksta daug greičiau, ta prasme... Nepatiria jokio susikaupimo, pagreičio ruožų nereikia ten blaškytis ir vieną dieną kompaktiškai. Kaip greičio ruožai, viskas vyksta sklandžiai, jokių incidentų nieko nebuvo ten? Man atrodo, ne, varžo šitie žiūrovai tvarkingai, ta prasme, visi sustatyti ir na, gražus greičio ruožai. Gal užfiksavai koksai maksimalų šiandieną greitis, kurį pasiekė? Ne, neužfiksavau tikrai, prietis į skidelį, nėra laiko žiūrėti. Kokiu aš negaliu pasakyti? Na, manau, apie 160. Sakyk, gal turi kažkokį talismaną, kuris sėkmę neša varžybų metu, ar netiki tokiais prietariais? Turime tokį talismaną mašinai, toksai mažas kenguriukas pristektas prie lanko, jisai su mumis kartu visada važinėja. Tai, manau, jisai gal ir padeda. O
starto. Gerai, trumpai, kaip šiandieną sekasi, rezultatai kokie, ar pateisinot savo lūkesčius? Pirmą dienos pusę stipriai nuvylė, jau antram greičio ruožė apie vidurį pajutome, kad yra sugedęs daviklis, holo daviklis matuojantis variklio apsukimus. Ir praktiškai nuo antro greičio ruožo vidurio ir antrą, ir trečią, ir ketvirtą greičio ruožo galvojom, kad tik tai davažiuoti, nes variklis stipriai trūkčioja. Ta prasme, tiesiog kankinomės ir mes, kankinosi ir mūsų klija, bet... Dėkui Lautros mechanikam per pertrauką sutvarkė, pakeitė holo daviklį ir vat antrą dienos pusę tiesiog super. Kaip greičio ruožai? Smagus? Pirmi, vat, siauresni buvo dėl užšalusių vėžių lede. Jie tokie, vat, vadinkim, šlikštoki. Tuo tarpu, vat, šitie greičių ruožai, ypač pasodės galas, tai yra platus, vingiuotas ir su lygia ledo danga. Tai tenai, ta prasme, tikrai gali atsileidęs ir pasistatyti skersą. Nu, vienas malonumas lėkti. Kokį maksimalų greitį šiandien pasakėte? Mūsų klija važiuoja 176 km per valandą. Daugiau nevažiuoja, nes atsijungia variklį. Tai mes šiandien tiek važiavom. Tai vis dar laikotės to pagrindinio savo principo, gazas dugnas? Kur reikia, taip. Žiūrovams tikra besibaigiančių žiemos lenktynių kulminacija tapo paskutiniai du greičio ruožai, kuriuose sportininkai varžysi jau sutemus. Po naktinių greičio ruožų situacija tarp lyderių bendrojoje įskaitoje iš esmės nepasikeitė. Nors ir atsirado sportininkų greičiau įveikusi trasą už pagrindinius savo varžovus. Tarp jų buvo ir Audrius Gimžauskas, devintame greičio ruože aplenkęs Roką Lipeikį ir tokiu būdu įveikęs šį greičio ruožą trečias. O dešimtame greičio ruože Audrius trasą įveikė antras, palikęs už savęs ir Vytautą Švedą ir Roką Lipeikį. Taigi, pirmojo LRČ etapo varžybos pergalę atnešė Sauliaus Girdausko ekipažui, kuriam varžybų organizatoriai įteikė raktelius nuo naujo Volkswagen Polo automobilio. Antrąją vietą užėmė Vytautas Švedas su Žilvinu Sakalausku, treti liko Rokas Lipeikis su Renatu Vaitkevičiumi, ketvirtas Audrius Gimžausko ir Kęstučio Girtuto ekipažas, penktas Vilius Rožukas su Audriumi Šošu, šešti Dominikas ir Valdas Butvilai. Taigi, kartu su sėkmingai pradėjusiu sezono sportininkais nekantriai lauksime pavasarį vykstančių Vilniaus ralio varžybų. Reikėtų pastebėti, Roko Lipeikio organizuotose varžybose, kaip ir žadėta, gerai išspręsta žiūrovų judėjimo problema. Sudarytos galimybės saugiai aplinkiniais keliais pervažiuoti iš vieno greičio ruožo į kitą, bei žiūrovų patogumui ir saugiam stebėjimui specialiai tam įrengtos zonos. Tačiau vis dėlto nebuvo išvengta incidentų. Devintame greičio ruože ralio aptarnaujančių saugos tarnybų žmonės aiškiai viršėjo savo įgaliojimus, bandydami sudrausminti žiūrovus.